Sveiki, čia Švijavaikis. Šiandien ir vėl žaidžiame žaidimą GTA 5. Na, aš dabar vėl važiuoju kažkokio velnio pas Deivą pasišnekėti dėl turbūt jau sekančio darbo, nes jų užduotis man niekada kaip ir nesibaigė. Mes kaip ir vietoje jau. Labą dieną. Kas čia vyksta? Kodėl mes prie šito didelio pastato sutom? Neįsivaizduoju. Pala, man reikia dabar kažkur eiti. Gerai, šiek tiek paklaidžiosime. Wow. Jo. Pasimesiu, po to reikės, nežinau, surasti kokį nors sargybinį, tada kaip kokiam prekybos centre per mikrofoną kokia nors moteris pasakys: Maiklo tėvai, ateikite pasiimti savo vaiko prie apsaugos, nes jis pasimetė. Gal čia einam? Turbūt, nežinau. Reikia šiek tiek užkilti viršų. O, Darius prisijungė, gerai, nesvarbu. Tuščia, nesupratau, kokio velnio aš atėjau. Šiaip man nelabai patinka nei šita vieta, nei šis susitikimas su Deivu, nes įtariu, kad jis ir vėl man trinktel su ginklu per galvą, atsibūsiu morgė, turėsiu iššaudyti keletą žmonių ir taip toliau. Nebus labai malonu. Jo, aš gi atlikau tau darbą, nežinau, 10 kartų jau. Kada tu tą grandinę mano nupjausi? O, sveikučiai. Ką? Rimtai, jie tarpusavį nesutarė, ne tik su manim. Ką? Nesuprantu. Aš jūs išgelbėjau 100 kartų ir jūsų karjeros vis tiek sužlugdytos? Nieko nesuprantu. Ką? Ką? Jūs turbūt neturit ką veikti. Agent Sanchez, apprehend the suspect. Agent Sanchez, you'll do no such thing. Now, Steve, we agreed to speak to Michael to try to explain things to him. Not this. This causes problems for us all. Okay, okay. Then put your gun down and we'll talk. Ką jūs darot? Jūs bent turit planą, ar ne? You can do better than that. Jo, tu nuleisk pirmas tą ginklą. They know that I'm the one that was behind the incident. Aš nekvailas. And you want me to clean up your mess again. Right? Mano ginklas atrodo kručiausiai. Rimtai, dar kažkas prisijungė prie vakarėlio. Niekas jūsų nekvietė. Ką? Kas čia darosi? Ką? Rimtai. Jis myli savo šalį. Nuostabu. Ir puikiai moka parodyti savo meilę. Kas čia dabar? Dar malūns arglis atskrido. Dar to betrūko. Kas čia darosi? O jėtau. O! Rimtai! Ta bulki koja peršovė, jisai savo partneriui galvą peršovė. Dar to betrūko. Pala, gerai, ką darom? Nežinau, imam automatą turbūt. Ir išguldom visus. O jėtau, kas ant sprogo? Man reikia nusitaikyt. O, labą dieną. Kas čia dabar per... Gerai. Eikit savo. Nu ir vakarėlį, šakės. Visi atėjo, visi norėjo sudalyvauti. Kaip galima tokį vakarėlį praleisti? Gerai, bet kas kvailiausia, visi mirė. Šakės. Siaubas, aš tiek žmonių ką tik žudžiau. Ir dar svarbių žmonių. Ką, labas. Okei, okay, kažkas dar apačioj. O jėtau, malūns darglis, ko jis nori? Okei. Okay. Trevorai, ką? Rimtai? Tik įsakiau, kad šitam vakarėliai norėjo dalyvauti visi. Jo, tiesą sakiau. Net Trevoras prisijungė. Atei pašėlt. Ką? Rimtai. Trevoras neleis niekam kitam nužudyti Michaelo, nes nori pats taip padaryti. Gerai, pasipuošęs tas Trevoras visai. Gerai. Šuo, tyliai, niekas jūsų nuomonės neklausė ir taip toliau. Kur tu čia bėgioji? Pagalais.
Gerai, keičiam personažą į Michaelą. Michaelas šiaip kur kas puikesnis šaulys yra. Jis labai puikiai šaudo žmonės į galvas. Gerai. Ei, tu, iškiš galvą. Ok, dabar galim pakeisti ginklą. Į taiklesnį šiek tiek. Ir jo, galim lėtinti laiką savo ramiai. Niekieno netrukdami. O, labas, ką tu čia dabar darai? Rimtai šalia stovėjo ir net nepasinaudojo progą nužudyti. Gerai. Super. Kiek jūsų daug? Ką, man reikia kažkur bėgti. Gerai, bėgam. Ką, nesupratau. Kas tave čia kvietė? Malūnsnarglė. Saldžių sapnų. Gerai. Jo, numušiu šį. Tu irgi nekviesas. Fui, koks tu bjaurus. Gerai. Aš dar turiu daug gyvybių, tai net negalėjau pasigydyti. Niekas dabar negali sakyti, pasigydyk, vėjavaiki. Vėliau, kai labiau sužalos, tada gal. Gerai, rimtai. Deivas ir kiti mulkiai nėra tokie korumpuoti. Mažiau negu vidutiniškai korumpuoti. Gerai. Ja. Komplimentai jums. Sveikas. O ja, tau nereikėjo būti nusisukus. Nu, bet jūs tokie nevykę. Šakės. Pala, man prie tavęs reikia bėgti, ne? Gerai. Labai daug piktų dėdžių čia susirinko, šakės. Jūs ką, privartaut mus norit? Sėkmės, neleisiu šimto. Galim snaiperį pasimt, man atrodo, netgi. Gerai, vienas. Du, užtaisysim toj kulką, du. Ir toj dar gal nušausim, o ne. Pilotą, pasibaigė mano. Super galios. Gerai, pala, kas čia darosi? Labai riesa pasidarė Trevorą, ne? Aha, gerai, jisai dabar nemirtingas ir dar... Nejauzdamas jokių problemų gali... Pala, ką? Rimtai. Ką, tu čia irgi su malūnsnargliu atskridai, rimtai? Nu jo. Trevoras moka atvykti į vakarėlį su stilium. O aš net nesu limuzino, su paprasu automobiliuku. Gerai, tu mirk. Gerai. Kiek jūsų čia dar yra? Kiek čia tokių mulkių, kurie... kurie nori pyktis ir pagalvojo, kad tai būtų puiki mintis. Visus išguldė, man atrodo. Kur einam? Pala. Kažkur kitur reikia. Nesupratau. Gerai, tu nudžiovė automobilį, aš irgi nudžiausiu. Kodėl mums reikia iš čia dingti, supratau. Aha. Gerai, svarbiausia, kad niekas neužrakino šitą automobilio, tai net nereikėjo daužyti stiklų. Balūnsnarglis, rimtai. Kas tave čia kvietė? Nušausiu pilotą ir galėsiu savo puikiai toliau keliauti savo keliais. Tiktai, jo, teko priekinį stiklą sudaužyti bešaudant. Nesąmonė. Nieko, susiremontuosim šitą gražų automobiliuką. Gerai, pasišalinam iš nusikaltimo vietos. Liudininkų kaip ir nepalikom, niekas šitą atseit. Nieko su mumis nesuriš turbūt visų šitų žmogžudysčių ir taip toliau. Čia buvo savigina iš tikrųjų. O teisme aukščiausia įkalčių forma yra liudininkas, ane? Žmogus matęs nusikaltimą iš šalies. Gerai. Svarbiausia, kad liudininkų nėra. Aš čia kaip ir kažkur jau atvažiavau. Kažkokį skersgatvį važiuojam. Ai, gal mašiną susitaisysim? Ne, čia Trevoras mūsų laukia. Jo, buvo labai smagu. Ką?
Jo, mulkito. Rūkyt nesveika. Žinok, aplinkų mane žmonės, kurie rūko, labai greitai miršta. Jo, mums reikia tavęs gyvo. Tai visgi, man net nereikia Trevorui skambinti. Jis pats atėjo man priminti, kad mūsų laukia apiplėšimas ir labai didelis. Fucking brim with bullshit, low rent hood. Listen, I've been meaning to tell you. No, pasakyk, ką tu norėjai man pasakyti. That you were and always will be a worthless wretch who deserves to be put under. Yeah, well, what the fuck did you come back for? Oh, you know why. Jie vaidina abudu, kad vienas kitą nekenčia, bet iš tikrųjų myli iki širdies gelmių. And if it goes good, guess what? I don't have to put a little bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too. Because then you and I get to go to hell. And I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you. Well, I guess it's on. Atsit, jeigu pavyksta apiplėšimas, tada Trevoras atleidžia Michaelui. O jeigu nepasiseka, tai vis tiek jos abu kažkas kitas nužudys. Reiškia, Trevoras neturi jokių planų žudyti Michaelą. Matter of fact, he saved my ass. Friends now. Suppose a group hug's out of the question? He wants to, Aš nemėgsiu žmonių, kurie šneka su garsiakalbiu. Užtenka jau vienos dialogo pusės, kai žmogus ir taip labai garsiai šneka, nežinau, kur nors troleibuse arba kur nors viešoje patalpoj. Ir taip jau klausaisi, gali sužinoti apie jo sergančią sesę, besilankančią turgui ten kokią mamą ir taip toliau. Siaubas. Jo. Mes dabar galim arba atlikti kažkokią misiją su Franklinu, arba nuvažiuoti pas Solomoną. Jo, gal visgi pas Solomoną važiuojam. Solomonas toli, nelabai. Gerai. Ką? Užsičiap. Gerai. Šitie žmonės labai komunikabilus, labai daug šneka. Nepaisant to, kad aš sėdžiu automobilyje, nepaisant to, kad aš jų niekada daugiau gyvenime neišvysiu, bet jie labai garsiai kažkokio velnio su manim šneka. Jam tai labai patinka. Gerai, pasistengiam čia nieko nepartrenkti. Sveiki. Gerai. Einam pas Solomoną. Gal šita panelė bus labai graži, nes yra... O je, tau kokias plonas kojas. Tau reikia valgyti. Absurdas. Iš tikrųjų, badaujančios panelės nevelnio nėra patrauklios, nes... Įdomu, ką Solomonas dabar turi pasakyti. Rimtai, ką jūs čia veikiat? Jūsų čia betruko. Ką? Nesupratau. Jūs turbūt atėjo čia susipykti. Turbūt pamiršot, kad Michaelas dievina filmus. The last dinosaur in town is about to get fossilized. Ka? What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for Jis turbūt juokauja, jis nori, kad visi užsidirbtų, bet jisai nori viską čia nugriauti, praturtinti investuotojus su draudimu. Ir viską nugriauti ir pasatyti kažkokius hotelius turbūt. Dar to betruko. Kodėl jos kelnes visada jai taip sulindusios į užpakalį, neįsivaizduoju. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. Rimtai. But evolution is evolution. Jį graužia sąžinę. Molly. Namaste.
Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Rimtai. Can we do something? Kur tu tą filmą skraidini? Finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mr. Richards. Jūs juokaujat. Where the hell is she going with that movie? Jo, kur jinai keliauja? The only copy offshore, somewhere nice and discreet, analog. God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? Ką? No, he ar aš galiu kažką padaryt? It's an inevitability. Įdomu, ką aš galėčiau padaryt. My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Rimtai. I'm a producer! Nobody fucks with my film! Jogis išdulkino mano žmoną. Ir dabar dar kitas jogis norėjo mane išdulkinti. Ne, ne velnio. Aš jums to neleisiu. Gerai, sėdam į moderniai atrodančią mašinikę, gerai, ir spėju, kad dabar vysimės tą, kaip jinai ten vadinasi, molę, Devino sekretorę. Jo. Ką? Neišjungtų man. Jo, aš produceris, aš atsakingas už šitą filmą. Tai mano nuosavybė, taip jau išeina. Security at the airport work for me. Produceris iš tikrųjų įdarbina ir režisierių ir visus kitus žmones. Ir galiausiai, nors režisierius vadovauja gamybos procese, kaip viskas turi būti, kaip viskas turi atrodyti ir taip toliau. Bet visas po to galutinis produktas lieka produceriai. Tai mano nuosavybė, jūs bandot mane apiplėšti. Aš bankų plėšikas, jūs bandot apiplėšti plėšiką. Profesionalų. Mane, nežinau, daugelio metų stažą turinti plėšiką bandot apiplėšti. Jūs turbūt juokaujat. Aš jums to neleisiu. Gerai, mes jau arti. Ką jinai daro? Rimtai, važinėjasi savo. Ir dar truputį viršė greitį. Rimtai, pala, tie mentai ją vejasi ar mane? Kad ne mane? Supratau. Tie mentai manęs net nemato, nes jinai vairuoja kaip kokį išprotėjus. O, taip! Gerai, dabar būtų smagu nusileisti ant ratų kaip nors. Na dabar tai tikrai mane mentai persekios. Aš kaip ir nelabai turiu teisės leisti laiką oro uoste. Man atrodo, aš dar nenusipirkau hangaro. O gal ir nusipirkau, neatsimenu. Jo. Mintis mane apleido šią akimirką. Kas čia darosi? Pola, ką jinai daro? O, labą dieną, žiūrim viską per žinias. Dar to betruko. Ką? O jėtau, kas čia mano dabar atsitiko? Jėtau. Gerai, aš jau ant ratų, nuostabu, viskas bus galbūt gerai. Jo. Čia nelabai tinkama vieta lenktynėms, nors vietos daug. Atsvalto daug. Kaip man ją pavyti? Toks jausmas, kad ne už mane greičiau važiuoja. O jėtau. Slidinėju šiek tiek. Ką? Labą dieną, ant jų toj lėktuvas nutups. O, jėtau! Tos mentų mašinos, šakės. Eikit savo tiek aukubų šiandien. Siuvas, jinai pridarė tiek daug žalos valstybei. Ir jie vejasi ją, net ne mane. Fantastika. O, ne, dar vienas lėktuvas. Eikit savo! Ok, kaip man ją pavyti, jinai žiauriai greita. Aš ir taip į gana modernę, dabar jau aplandytą mašiną įsėdau, o jinai dar už mane greičiau važinėja. Gerai, kur jinai čia dabar klaidžioja? Man atrodo, na jau viskas. Prie liepto galo. O jie, tau tas iššiknas sulindusios kelnes absurdas. Negaliu nepastebėti. Rimtai, turbūt tą mentą reikės nužudyti. Ir viskas? Gerai. Einame vidų, nužudysime ją, pasiimsim filmą ir tada viskas baigsis laimingai turbūt. Ką tu čia dabar nusišneki? Nesupratau.
Rimtai, ką? Jinai pavirto į uogienę. Kas šį mane šaudo? Sveikas, saldžių sapnų. Mum reikia paimti filmą. Eiki savo, gerai, kad jo dar neįtraukė tas variklis. Žinot ką, gal sėdam į lėktuvą? Jo, turbūt geriausia mintis būtų sėsti į lėktuvą, kadangi aš ganėtinai ilgai užtrukčiau važiuodamas automobiliu, bandydamas nuo mentų pabėgti. Jo, gal visgi paskraidykim šiek tiek. Woohoo! Greitai pamėsiu aš juos visus. Jie to mane persekė malūnsnarglis, bet jis irgi mane greitai pames. Jo. Galim dar pakvailiot šiek tiek, apsiversti. Jo, super. Ir kai mane pames, tada galėsim turbūt netgi iššokti iš lėktuvo ir nusileisti su parašiutu. Man atrodo, į kiekvieną lėktuvą įlipus iš karto automatiškai gauni parašiutą. Jo, tai dar aišku, kuo aukščiau pakilsime prieš šokdami. Jei, tuoj pamesiu aš juos visus. Net galiu dabar iš tikrųjų iššokti. Niekas manęs taip ir nesugebės, manau, rasti iš tikrųjų. Ką? Vėl aš tą lėktuvą girdžiu. O ne, būtų gerai, kad malūnsnargliai nepastebėtų manęs ore netyčia. Nes tada reikėtų dar ilgai, ilgai bandyti pabėgti nuo jų. Jo, pamečiau. Ką? Kažkur nukrito lėktuvas. Supratau. Jėga. Gerai, nusileidžiam į tą stovėjimo aikštelę. Ujetu, tik neatsitrenk. Ui, tuoj mirsiu. O gal ir ne. Žiūrėkit. Tu parašiutus išskleidžiau. Bet miriau. Nesvarbu, gerai. Neatsimenu, kad būčiau kada nors anksčiau miręs šitam žaidime. Eikit savo. Nu jo, nepasisekė nusileisti švelniai, bet ką padarysi? Salomonai skambinam? I loved you once, Tony. Ką? But there's nothing between us. Now that I know you prefer dictation. Rimtai, ką tik šnekėjau su Salomonu, jis kažką klėdėjo. Ir mane automobilis partrenkė. Nu jo, supratau, gerai. Ačiū visiems uždėmesi, labai jau kažkaip keistai mes čia pasilinksminom šiandien, bet turbūt susitiksime sekantį kartą, linkiu visiems sėkmės, sakau iki pasimatymo ir ate.